Sveiki, mėly TV6 žiūrovai. Mano vardas Karolis, o jūs žiūrite laidą ant dviejų ratų. Čia aš jums pristatysiu pačius įvairiausius motociklus, kuriuos galite sutikti Lietuvos keliuose, papasakosiu apie įvairius renginius bei supažindinsiu su įdomiais motociklų pasaulio žmonėmis. Šios laidos pagrindinis svečias dar nei karto laidoje nesisvečiavęs gamintojas, o gamintojas yra išties išskirtinis. Todėl nieko nelaukdamas jums pristatau Moto Guzzi Stelvio. Kodėl šis gamintojas išskirtinis? Todėl, kad mano žiniomis tai vienintelis gamintojas montuojantis V formos variklį išilgai motociklo, jeigu žiūrint iš alkūninio velino perspektyvos. Tai leidžia gamintojui lengvai naudoti ir kardaninę pavarą. Kaip matote, Stelvio motociklas orientuojasi į adventure kategoriją, bet ar jam tokiu pavyks būti, mes šiandien ir įsitikinsime. Tad aš netrukus sėsiu jį išbandyti, bet prieš tai žinoma leisiu jums paklausyti, kaip jisai skamba. Pasaka. Kągi, Moto Guzzi Stelvio. Turiu pasakyti, kad šiek tiek išprotėjęs motociklas, bet apie viską nuo pradžių. Variklis, kaip jau minėjau, čia yra V formos 1042 kubinių centimetrų darbinio tūrio. Ir nemažas variklis, kuris išvysto ir labai nemažai galios. Jisai išvysto 114 arklio galių ir 104 Nm sukimo momentą. Bet įdomiausia dalis, žiūrėkite, kol stovi prie sankryžos, parodysiu. Kaip visas motociklas purtosi dėl šio variklio. Ir garsas panašus į tikro cruiser motociklą. Tai nežinau, Harley fanai, bet štai, jausitės kaip namie. Dar vienas dalykas, atkreipkite dėmesį, kaip motociklas šoktels, kai mesiu pirmą bėgį. Kaip laukinis arklys pasibaido. Kuo man šis variklis atrodo ypatingas, tai yra tom, kad turi didelį sukimo momentą prie mažų apsukų, bet tuo pačiu jisai puikiai įsisuka ir traukia prie aukštų apsukų. Tas suteikia varikliui labai platų ir smagų naudojamą diapazoną. Prie viso to dar prisideda ir šis puikus garsas. Ir nors labiau primena cruiser motociklus, kaip jau sakiau, bet man jisai labai patinka. Tik paklausykit. Beje, kaip ir dauguma modernių variklių, taip ir čia šis motociklas yra valdomas elektriniu akceleratoriumi. Ir turiu pasakyti, Moto Guzzi pavyko labai gerai šį akceleratorių sukalibruoti. Jis labai švelnus pradžioje, netrūkčioja motociklas ir kreivės, turėčiau pasakyti, ganėtinai gerai parinktos bent jau road ir rain režime. Kai įsijungiau sport režimą, nepasakyčiau, kad pajaučiau didelį skirtumą. Bet iš tiesų tai labai daug galite reguliuoti parametrų kiekvieno režimo per šį ekranėlį. Kalbant apie variklį, dar galima pakalbėti ir apie greičių dėžę bei sankabą. Greičių dėžiai priekaištų čia neturiu, bėgiai mėtosi maloniai, laisvą bėgį surasti nėra ypatingai lengva, nėra ir labai sunku. Kas yra tikrai nelengva, tai sankabos rankenėlė. Ir nors šiandien yra hidraulinė, bet ranka tikrai vargsta ilgesnį laiką mieste važiuojant į spaudų sankabą. Tai tikrai nebus tas motociklas, su kuriuo norėsite stovėti prie sankryžos, įspaudę sankabos rankenėlį ir laukdami ant bėgio, kol įsijungs žalias šviesoforo signalas. Man patinka šito variklio ir akceleratoriaus kombo dar ir dėl to, kad jis labai gerai reaguoja į pasukimus. Ir yra nesunkus žeminant bėgį pritaikyti variklio apsukas žemesniam bėgiui, kad motociklas staigiai nestabdytų. Kągi, įsukame į mūsų posūkių kelią. Ir čia dar viena vieta, kur pasireiškia šito motociklo lengvas nurautagalviškumas.
Tai nėra lengvas motociklas, jisai sveria 246 kg. Tačiau jisai taip noriai virsta ant šono, taip noriai svyra į posūkius, kad wow, jo labai smagu važiuoti tokiais posūkiais. Atrodo, jis net provokuoja ir prašosi daugiau verčiamas į posūkį, daugiau statomas ant krašto padangos. Tikrai labai smagu šiuo motociklu važiuoti. Jeigu važiuočiau užsimerkęs, negirdėčiau variklio garso, galėčiau pagalvoti, kad tai yra vos ne sportinis motociklas. Ta jausmą dar pastiprina ir ganėtinai kieta važiuoklė. Tikrai motociklas nėra labai minkštas ir važiuojant per didesnės duobeles, o ypač bekelėje, tas kietumas jaučiasi. Na, bet apie bekelę šiek tiek vėliau. Kas šiame motocikle dar maloniai džiugina, tai yra stabdžiai. Jie čia yra Brembo kompanijos ir labai efektyvūs. Drąsiai būtų galima stabdį valdyti vienu pirštu. Kaip visada, šioje vietoje kalbame apie vairuotojo patogumus ir turiu pasakyti, kad šitas motociklas tikrai labai patogus. Daug vietos, tikrai net ir aukštam žmogui, sėdynė patogi, ilgą laiką praleidau ant šito motociklo ir nei karto nejaučiau nuovargio sėdimoje dalyje. Vienintelis priekaištas, kurį turiu sėdynė, yra tas, kad ji yra šiek tiek palenkta į priekį. Ir tai reiškia, kad mane visada šiek tiek stumia arčiausiai bako. Vienaip ar kitaip, tikrai, sėdėjimas čia nevargina. Sėdėjimo pozicija čia ganėtinai neutrali, stėdžių statmenas, rankos lengvai sulenktos, žodžiu, viskas kaip priklauso patogiam motociklui. Kalbant apie valdymo įrangą, ji čia išties jaučiasi kokybiškai. Įvairūs parametrai reguliuojasi šiomis rodiklėlėmis, taip pat šis motociklas turi greičio palaikymo sistemą ir žinoma važiavimo režimus, kurių, jei neklystu, yra netgi 5, tuoj galime pasižiūrėti. Štai Road, Tour, Rain, Offroad ir Sport. Taip, 5 režimai. Offroad režimo buvimas čia man kelia klausimų, bet apie tai pašnekėsime, kai važiuosime į žvyrkelį. Iš visos įrangos skirtos vairuotojai galėčiau prikibti nebent prie veidrodėlių. Man jų forma nelabai patinka ir sakyčiau, kad jie yra mažoki kaip tokio dydžio motociklai. Tikrai norėčiau matyti daugiau to, kas vyksta man už nugaros. Kaip jau minėjau pradžioje, kalbėdamas apie variklį, įrodžiau jum, motociklas tikrai nemažai purtosi. Ir tas dėja persiduoda į vibracijas, kurias čia realiai jausite visą laiką. Tiek per rankenėlės, tiek per pakojus. Gerai, kad per sėdynę jų jaučiu mažiau. Dar vienas dalykas, kurį verta paminėti, kalbant apie įrangą, yra ši apsauga nuo vėjo. Ir nors aš apie tai dažniausiai šneku šiek tiek vėliau, bet čia verta paminėti ją dėl to, kad jinai yra valdoma elektra. Pažiūrėkit, opa, nusileidžia, spaudi mygtuką, pakyla. Vienintelė jos problemėlė, jinai tokia šiek tiek klibanti ir ypač važiuojant prie lėtesnio greičio, per kokias duobeles, šiek tiek barška. Ką, privažiuojam prie miesto ribos, pats metas pažiūrėti, kaip šitas motociklas traukia. 20 km/h, gazas dugnas. Wow. Wow. Jis tikrai įsisuka. Smagumėlis. Taigi, važiuojant didesniais greičiais, ši apsauga nuo vėjo tikrai jūs apsaugos nuo didelio oro srauto. Štai dabar važiuoju 90 km/h ir jaučiu, kad mano didžioji dalis kūno yra puikiai apsaugota, vos tik tai patys pečių kraštai kabinami oro srauto, o kas liečia galvą, jeigu keliu ranką, tai tik tai ties kakta ateina stipresnis oro srautas. Bet šis srautas yra visiškai švarus, nesukuriuotas ir mano galvos į šalis netampo. Kas liečia variklio apsuką, štai važiuojant 92 km/h, mes turime apie
3500 apsisukimų per minutę. Tad važiuoti ilgesnėse kelionėse didesniais greičiais bus tikrai labai malonu. Prieš važiuodamas į žvyrkelį šiek tiek sustosiu ir parodysiu šį meniu. Tai štai, įdomiausia yra, aišku, vairavimo režimai ir kaip matote, kiekvienam vairavimo režimui jūs galite susikonfigūruoti akceleratoriaus jautrumą, antipraslydimo sistemos darbą ir ABS sistemos darbą. Štai ABS-ą galima palikti arba priekiniam ratui, arba abiem, bet išjungti abiem neįmanoma. Ir gal ir gerai, nežinau, ar to reiktų šiam motociklui. Kaip jau minėjau anksčiau, motociklas yra kietokas ir dėl to ganėtinai stipriai purtosi važiuodamas per žvyrkelį. To pasekoje pradeda matytis, kaip stipriai vibruoja šis stikliukas priekinis. Taip pat yra visokių garsų iš, nežinau, plasmasių kažkur tenai priekyje. Žodžiu, nežinau, iš pažiūros tai yra adventure tipo motociklas, bet realiai aš sakyčiau, kad tai vis tik tai yra labiau kelioninis motociklas, su kuriuo jūs galite užsukti į žvyrkelį, bet realiai nelabai norėsite to daryti. Šis motociklas taip smagiai jaučiasi asfalte, kad ten daugiausia ir norisi leisti laiko. Nu ir tarka. Ojetau. Tam, kad šiek tiek patogiau jausti žvyrkelį, jums reikės padidinti greitį bent iki 70-80 km/h. Tada motociklas praskrenda virš tų duobelių ir taip stipriai nepurto. Beje, šios padangos, nors ir atrodo šiek tiek labiau orientuotos į bekelę, bet ant kieto žvyro dar elgiasi tikrai neblogai, bet jeigu tik nors kiek minkštesnis ir puresnis smėliukas, tada visai nemaloniai jaučiasi. Dar vienas dalykas, kurį verta paminėti, kalbant apie šį motociklą, yra tai, kad šiuo akceleratorium labai lengva ilgą laiką važiuoti ir palaikyti vienodą greitį. Tikrai mano pagyros Moto Guzzi už sugebėjimą taip puikiai sukalibruoti šį akceleratorių. Motociklas nei trukčia, nei labai greitėja, nei lėtėja, tiesiog. Žinoma, ilgesnėse atstumuose to nereikės daryti, nes tiesiog įsijungsite greičio palaikymo sistemą, bet, tarkim, važiuojant mieste ilgesnį laiką vienodu greičiu, tai daryti bus tikrai patogu ir lengva. Kągi, mano apžvalga eina į pabaigą ir dabar pats metas pakalbėti apie kuro sąnaudas. Šioje kelionėje jos buvo apie 5,5 litro 100 km, bet dar noriu paminėti vieną dalyką apie šį kompiuterį. Čia rodomos vidutinės kuro sąnaudos, tačiau parinktas labai keistas formatas. Tai yra rašoma, kiek kilometrų galiu nuvažiuoti su 1 litru degalų. Žinau, kad Amerikoje mylios per galoną yra populiarus formatas, tačiau Europoje mes esam įpratę prie litrų 100 km. Tad tikrai nežinau, kodėl gamintojas parinko būtent tokį formatą čia. Vienaip ar kitaip, dabar metas šio motociklo apžvalgą apibendrinti. Tai ganėtinai keistas motociklas. Iš vienos pusės variklis vibruojantis, labai purtantis motociklą, bet iš kitos pusės labai maloniai traukiantis plačiame apsukų diapazone. Važiuoklė kiek kietoka kaip adventure motociklui, bet tuo pačiu puikiai stovi posūkiuose ant asfalto. Važiuodamas jo aš šiek tiek nesupratau, koks tai motociklas turi būti. Ir po kiek laiko man šovė į galvą mintis. Tai yra puikus mišinys tarp cruiser tipo motociklo ir adventure tipo motociklo. Tad jeigu jūs esate užkietėjęs bikeris, kuriam šiek tiek nusibodo cruiserių nepatogumas ir nori persėsti ant kažko patogesnio, bet tuo pačiu turinčio daug šarmo, šis motociklas kaip tik jums. Tai motociklas, su kuriuo jums niekada nebus nuobodu asfaltuotame kelyje. Na, o jeigu reikės truputį nusukti į žvyrkelį, šiek tiek pavažiuoti iki kažkokios gražios vietos, su juo irgi tą galėsite visai neblogai padaryti. Vienaip ar kitaip, tai tik tai mano nuomonė. Tad visus jūs dominančius motociklus išbandykite patys. Šioje laidoje tiek, likite sveiki ir saugus kelyje, nu o mes pasimatysime jau po savaitės, sekmadienį 10:30 per TV6. Iki!